šiose rungtynėse, galbūt ir nematysime. Kaip gerai ten grįžo ir prigavo gynybą Deivisonas, tiesa nepataiko laisvo metimo Liupas, Jogėlas. Ojojojojojoj, Matas Jogėlas. Bėgo jau tenais pališoninę liniją, pakelęs ranką. Kartu su Ramūno Cvirka iš Alitaus į Pasvalyje persikėlė šį tarp sezonį. Šmito, koks gražus perdavimas, Kevarijus Heis. Fantastinis epizodas, savo laikį. Proga greit, perėti į ataką dabar pieno žvaigždėms, pasvaliečiai kol kas nėra pažeidę taisyklių dar nekart, o šiame ketvirtyje. Čia ryškus, oho, wow. Na čia šiek tiek netgi nepadoru. Šiksuota metimo metu, Butkevičius prie baudų metimo linijos, nors tik pirmo. Prienų Lamas Gas, ten pralaimėjimas 9 taškais patirtas, rezultatyvus mačas. Šiandien atrodo nei palimo, nei gynybos, ypatingai antroje pusėje, o čia štai taip. Kala Vini, Martinas Varnas buvo debiutantai, Kianas Andersonas 15 taškų, Džemilas Vilsonas 10, tai vienintelis žaidėjai pelnė dviženklį taškų. Fredriksonas, niekur neskuba. Žaidimas 2 prieš 2, ekstra perdavimas. Ryto komandos ir galiu. Įspūdingai kilo Flanteris, atsistė.